Cape to Patakei i Lenkija. Į Lenkiją aš patekau taip, kad buvo testai apsibeskola Varšovė. Ir mano tėvai jau sužinojo, kad vyks tokios atrankos, kad galima į Barcelonos akademiją patekti. Ir užregistravo mane ir mano brolį. Ir vasarą nuvažiavom į testus ir būdu pakliuvom ir nuo tada prasidėjo čia mūsų visa kelionė. Po truputį paskui grįžau namo, nes negalėjau žaisti Lenkijai, nedirbo mano tėvai Lenkijai, tai negalėjau žaisti Lenkijai. Tai grįžau į Lietuvą, pažaidžiau kelis metus Lietuvoje ir vėl grįžau į Lenkiją, nes treneris pakvietė. Ir tai prasidėjo. Kauno Nacionalinė Futbolo Akademija, tavo buvęs klubas, taip? Šitą sezoną je žaidė Lietuvos pirmoj lygoj. Pasakyk, prašom, Kaška, apie šitą komandą. Apie šią akademiją galiu pasakyti, manau, tik gerus žodžius, nes viskas buvo labai gerai. Visas sąlygas turėjom treniruotis, treneriai buvo superiniai. Todėl, manau, gera linkme eina jie. Tik kad gal talentingi vaikai nepasiekė to, ko galėtų pasiekti Europoje, nes Lietuvoje lieka ir taip sugriūna. Prieš metus tu buvo Danijoje Valje klube. Kaip ten buvo? Valiai buvo ganėtinai gerai, bet ant pabaigos treneris vis tiek pasakė, kad aš galėčiau tik treniruotis su jų U19 komanda, todėl nepasirašiau jiems, nes čia Lenkijoje jau žaidžiau už U18, tai galvoju, galėjau sulaukti geresnio pasiūlymo negu Danijoje. Šitą sezoną tu esi rezultatyviausias savo komandos žaidėjas, o po septynioliktų rinktinių Eskola Varsovia yra devintoje vietoje lygos lentelėje. Ką jūs norėtumėte pasiekti šiemet? Manau, tikslai mūsų yra visą laiką aukščiausi, tai laimėti visą tą lygą, pirmą vietą užimti ir kaip čia, baigti sezoną čempionas. Tai manau, iškelti taurę. Šis yra jūsų pirmas sezonas šioje lygoje ir aš manau, kad viskas atrodo labai gerai. Manau, jo, tikrai gerai atrodo, tik kad galėtume, manau, padirbėti dar, tai bus dar geresnis rezultatas. Ar tu norėtum toliau žaisti Lenkijoje? Manau, dabar ko norėčiau, tai norėčiau į suaugusių futbolą pereiti. Tai pats turbūt svarbiausias man dalykas dabar. Tu esi taip pat žaidžiantis Lietuvos U22 komandoj. Kaip atrodo jaunimo futbolo situacija Lietuvoj? Aš girdėjau, kad ne blogai. Taip ir yra. Dabar, manau, futbolo lygis ir kyla pačioj Lietuvoje, nes vaikų sudomėjimas futbolui vis auga ir auga. Dabar, manau, ir Lietuvos futbolo federacija, manau, tvarkosi ir daro gerus sprendimus, todėl manau, kad ateityje užaugs tokie žaidėjai, kurie galės tempti Lietuvos rinktinę. Kokia tavo nuomonė Lietuvos nacionalinės rinktinės ateitis? Tai kaip ir sakiau, tai manau, jeigu tikrai žaidėjai nesugrius, nenais pagal ten merginas ar dar kažkur, tai manau, turėsim gerą rinktinę, nacionalinę rinktinę, todėl, kad U21 mačiau tikrai potencialių žaidėjų, kurie gali tikrai pretenduoti, aišku, gal ne į aukščiausias ten vietas, bet manau, tikrai galėtume daugelį varžybų. Ar tu stebi Lietuvių žaidimą ekstraklasoj? Novikovas, Lasickas nežaidžia, bet Novikovas labai geras futbolininkas, man atrodo. Patinka man irgi Novikas, manau, tokį pačių stilių mes žaidžiam kartu.
kaip Novikovas, tik kad jisai truputį vyresnis, bet tikiuosi kažkada su juo sužaisti rinktinį. Skirtybės tarp Lietuvos ir Lenkijos stadionų, pavyzdžiui atmosfera, žiūrovai, įdomumas. Šito dar negaliu apie tai ką pasakyti, nes pats žaidžiu jaunimo komandoje, todėl ten nėra tokio didelio susidomėjimo kaip vyrų futbole, suaugusių futbole. Bet jeigu lygint tą jaunimo lygį, susidomėjimą, tai Lenkija taip yra, jisai didesnis, ten ir televizija yra, tai rodo per YouTube, tai yra. Ir manau, daugiau žmonių čia mato, daugiau skautų atvažiuoja. Manau, čia yra dabar, kol kas čia yra geriau, bet manau, kad Lietuvoje gali irgi būti gerai po keletą metų. Tavo mėgstamiausias Lietuvos klubas ir žaidėjas? Sunkus labai klausimas. Tokio net, manau, neturiu, bet kaip kad esu iš Vilniaus, tai jeigu Vilnietis rinktųsi Žalgirį, tai turbūt Žalgiris. O Lietuvoje mėgstamiausias žaidėjas, tai turbūt Novikovas. Kaip tau patinka Lenkijoj? Labai patinka man Lenkijoj žaisti ir gyventi. Ir šiaip atmosfera čia yra labai gera. Tai galiu gerus žodžius čia sakyti ir sakyti. Kodėl Escola Varsovia? Escola Varsovia, nes aš buvau FC Beskolai. Ir paskui mano treneriai žinojo mane, kad aš ten buvau. Ir mane pakvietė vėl treniruotis, nes matė, kaip aš žaidžiau, koks mano stilius. Ir manau, jeigu ne Escola, nebūčiau čia atvažiavęs. Kur tu norėtum žaisti ateityje? Ateityje norėčiau žaisti, kaip ir sakiau, kad saugosiu komandoje. Tai gali būti ir ekstra klasa, ir pirma lyga, manau, labai geri ten lygiai yra futbolo, pakankamai geri. Bet jeigu kalbėtume apie to tolimoje ateitį, tai norėčiau Atletico Madrid. O nenorėtum Lietuvoj? Lietuvoj sugrįžti visą laiką norisi, bet dabar kol kas tik dėl draugų, dėl šeimos, bet manau, jeigu ateityje pakiltų lygis futbolo, manau, užbaigti karjerą tikrai atvažiuočiau. Naujai metai jaunam futbolininkui, su alkoholiu ar be? Čia yra dvi skirtingos pusės. Ar tu žiūri futbolą rimtai ar nerimtai? Jeigu tu rimtai žiūrėsi, tai tu tikrai negersi. O jeigu nerimtai, tai tu gersi. Tai čia tikrai tik priklauso, koks yra žmogus. Jis yra, kaip čia, pasiruošęs atiduoti viską. Ar jisai pasiruošęs atiduoti viską ar ne? Tai, bet aišku, kartais galima atsipalaiduoti, nes ruošiu. Ar tu turi daugiau draugų šeit Lenkijoj ar Lietuvoj? Manau, draugų tai turbūt turiu daugiau jau čia. Liko Lietuvoj tokie tikrais tikriausi draugai, tai keletą jų, bet su jais praleistis laikas visą laiką būna nuostabus. Bet taip, čia netrūksta Lenkijų draugų, susirdau naujų komandos draugų, labai šaunus ir bėga dienas ir čia. Ar tu žinai, kad Onet svetainėje yra tekstas apie tave ir tavo šeimą? Šis tekstas buvo publikuotas 2012 metais, apie tavo brolį Matą taip pat. Ar jis toliau žaidžia futbolą? Matas taip žaidžia, jis taip pat talentingas kaip ir aš, bet manau, jisai užaugęs pasirins visie kitą kelią, o ne futbolą. Manau, jam daugiau širdies geidžia verslas negu sportas. Ar jis taip pat žaidžia Escola? Jisai žaidė FC Beskola irgi kaip ir aš, bet tik 2 metus berods ir grįžo į Lietuvą ir taip ir nebesugrįžo čia. Čia buvo kokie 2-14 metai, jis nebegrįžo ir žaidžia Vilniaus Žalgirį. Viskas pakankamai gerai. Tavo tėvai gyvena Lietuvoj ar Lenkijoj? Ši Onet tekstą buvo kad Lenkijoj, bet ten buvo prieš keletus metus. Tai kaip ir sakiau, tai kai atvažiavome, taip aš su tėvais
Pirmą kartą čia atvažiavome į FCB skolą, į akademiją. Kai man buvo 11-10 metų, tai taip, aš buvau su tėvais, visi mes su šeimyną važiavom. Čia gyvenom. Gyvenau metus su šeima, o paskui vienus metus dar kaip čia, Lenkijos šeimoj. Tai mane priglaudė. Ko tu pageidauji į save šiemet? Manau, šių metų tikslas yra man išvažiuoti į vyrų komandą, suaugusių komandą ir ten užsitikrinti vietą. Lenkų kalba, ar sunki kalba? Lenkų kalba yra sunkoka, dėl to, kad turi linksniuojimų daug žodžių, bet manau, lietuvių kalba yra daug sunkesnė negu lenkų, todėl, kad lietuvių kalba yra, manau, kaip ją reikia mokintis ilgiau negu lenkų, kaip man, aš lenkų išmokau per metus du, tai lietuvių kalbos nemanau, kad užsienietis išmoktų tikrai. Kuo tu domiesi be futbolo? Be futbolo aš domiuosi daug kuo, dažniausiai ekstremalių sportų, tai kaip kaitai, surfinimas, snowboardas su snieglentėm, tada dar su broliu kartais pasidomėm ir smiginiu, tai yra dartai, ir Dakaru. Tavo didžiausias pasiekimas? Manau, dabar kol kas mano didžiausias pasiekimas yra, kad debiutavau U21 rinktinėje. Tai man reiškia labai daug. Ir tikiuosi, neužilgo debiutuosiu ir nacionalinė rinktinė. Tavo pirmas sykis Lietuvos U21 rinktinėje tau buvo 17 metų. Tu žaidėjai su senesniais futbolininkais. Kas tas per jausmas? Tai jausmas buvo nuostabus tikrai ir labai buvau didžiavausi pats savimi ir manau didžiavosi mano šeima. Manau, treneris manim pasitikėjo, todėl ir išleido. Ir tikiuosi, kad aš jo nenuvyliau ir atidėjau visą save, kaip aš norėjau ir jisai taip matė tas treneris. Todėl, aišku, tas varžybos man gal ir nebuvo pačios geriausios dėl to, kad traumą gavau ir turėjau praleisti su Lenkija varžybos, bet taip, tas debiutuoti U21 rinktinėje nepilnamečių, tai buvo suklau. Ar norėtum pasakyti kažką tavo fanams iš Lietuvos arba draugams iš Eskola? Tai norėčiau, visų pirma, man reikėtų padėkoti savo komandai, savo treneriams. Abudu jie yra vardu Mariku. Tai abiems Marikams norėčiau padėkoti daugiausiai, nes jie manim tiki visus šitus metus. Ir Eskola didžiulį darbą man padarė ir manau, jis netruks ilgai ir tapsiu žaidėju to, kuriuo aš svajau visą laiką. Todėl norėčiau padėkoti visai Eskolos grupiai, visiems prezidentui, direktoriui. Ir Lietuvos futbolui, kad mane kviečia rinktinės ir tiki manim. Linkėjimai kažkam? Linkėjimus norėčiau perduoti savo mamai, savo tėčiui ir savo broliams, kurių yra daug. Tai tiek, viso.